Sveiki visi, mano vardas Vita, aš esu gyvenimo koučerė ir štai, galbūt čia iš kitapus ekrano norėdama pakviesti jus kartu leistis į kelionę ir patirti smagų gyvenimo nuotykį. Birželio 30, Liepos 2 kartu su River World komanda plauksi Nemunu garsiuoju rankų darbo plaustu Nemo. 3 dienas galėsit mėgautis Lietuvos gamta, Nemuno ramybę, vandens pramogom ir palikti savo kasdienius rūpesčius kažkur toli krante. Būtent šią kelionę mes plauksim Kauno mariomis nuo Kruonio apžvalgos aikštelės iki jachtų klubo. Aplankysime Raganos kalną, Rumšiškės, Meilės įlanką, Pažaislio vienuolyną ir daugiau ką, bet žinot, svarbiausia, ką aš noriu akcentuoti, yra tai, kad šios kelionės tema yra džiaugsmas. Taip, aš kartu plaukiu ne veltui. Mano tikslas yra įvairių užsiėmimų, žaidimų, meditacijų metu sukurti jaukią, saugią aplinką ir jūs paskatinti rasti tvirtesnį ryšį su džiaugsmu. Panalizuoti, ką jis jums reiškia, kas jis sukelia, iš kur jis ateina ir pripažinti, kada kasdienis džiaugsmas išnyko. Prisiliesim prie to, kas yra tikra, baimės, gėdos, kuklumo, kaltės, užsisklendimo priežasčių ir atkursim ryšį su mūsų vidiniais vaikais, kurie džiaugtis geba be pastangų ar kažkokių išskirtinių sąlygų. Tad kviečiu nieko nelaukus apsilankyti riverworld.lt puslapyje ir užsisakyti kelionę jau dabar, nes vietų kiekis yra ribotas. Mes pasirūpinsim jūsų maistu, nakvynę, pramogo, muzikantų laivę, gerą atmosferą, o jūs pasičiupkit savo artimąjį ir kremą nuo saulės. Pasimatom birželio 30 dieną, mano vardas Vita Janas, iki greito!